Sulaukęs 40, dažnas vyras įsigyja antrą porą akinių. Kai kam gali netgi patikti toks rimto akinius dažnai keičiančio vyro įvaizdis. Tačiau ne visiems, kai kuriems tai tiesiog nepatogu. Artėja tėvo diena, todėl dabar mes norime pristatyti pasiūlymą dovaną tėčiui, ypatingai jei jis nešioja dvi poras akinių. Supažindinsime su naujausiu vyresnių žmonių akių korekcijos būdu, kuris leidžia atsisakyti dviejų porų akinių. Praktiškai visiems žmonėms virš 40-45 metų prisireikia antros poros akinių skaitymui. Arba bent jau įsigyti pirmosios akinių skaitymui tiem, kurie į tolį gerai mato. Todėl, kad virš 40 metų dėl amžinių pakitimų pablogėja žmogaus sugebėjimas išskirti aiškiai smulkius daiktus iš arti. Ir tai jam palengvina akiniai artumui. Ir čia gali būti keli sprendimo variantai. Pasidaryti paprasčiausius skaitymui arba žiūrėjimui iš arti skirtus akinius, su kuriais, aišku, žmogus mato gerai tik tuo atstumu artimu, kuriam jie yra kaip ir paskirti, bet per tuos akinius žmogus nemato į tolį. Natūralu, kad jis tada turi keisti dviejus akinius, norėdamas pažiūrėti į tolį, užsidėti tolumui skirtus akinius, norėdamas paskaityti, turi išsitraukti savo skaitymo akinius. Tai be abejo, tai yra nepatogu. Alternatyvų žinoma yra. Viena iš paprasčiausių ir visi turbūt matė yra kada nors taip vadinamas bifokinius akinius, kuriuose skaitymui dar akiniuose yra įdėtas papildomas langelis. Arba kaip susidaro įspūdis kaip dvigubo perskelto stiklo. Per viršutinę dalį žmogus mato į tolį, per mažesnėje apatinėje akinių dalyje esantį langelį žiūri iš arti. Aišku, tai irgi sukelia savų problemų, todėl, kad žmogus mato tik tai dviem ribiniais atstumais. Arba tik į tolį, arba tik iš arti. Ir visi daiktai tarpinio atstumo už metro, pusantro, dviejų, jam lieka nematomi. Ir pats moderniausias šiai dienai korekcijos būdas yra progresiniai akiniai. Progresiniai akiniai moderniausia korekcijos priemonė, nes jie suteikia natūraliausią žmogui matymą, kaip jis yra įpratęs matyti visą savo gyvenimą, aišku matymą bet kuriuo atstumu. Tiek į tolį, tiek bet kuriuo tarpiniu atstumu, tiek ir galimybė suteikia skaityti iš arti. Ir kas dar yra gero, kad progresinių akinių lęšis, arba liaudiškai vadinamas tas akinių stikliukas, nieko nesiskiria nuo įprastinių akinių stiklo. Jame nėra jokių matomų brūkšnių, langelių, yra įprastinis akinių lęšis, kaip ir nešioja visi žmonės, pradedant vaikais, jaunimu ir baigiant garbaus amžiaus žmonėm su progresiniais akiniais.
Kadangi progresiniai akiniai yra vienas iš sudėtingiausių optikos produktų, tai mano nuomonė svarbu iš pat pradžių pasirinkti profesionalią optiką, nes tiksliai korekcijai nustatyti reikalingą modernį įrangą ir, žinoma, profesionalus akių gydytojai. Turint jau tą žmogui reikiamą korekciją arba taip vadinamą receptą, be abejo, žmogui tada jau lieka pasikliauti pardavėjos konsultantės žiniomis ir aš siūlyčiau atvykti į optikos pasaulio optikos salonus, kadangi juose yra tiek moderni įranga, tiek dirba profesionalūs gydytojai, tiek yra pardavėjos konsultantės apmokytos dirbti su sudėtingiausiais progresiniais akiniais. Optikos pasaulis, žinoma, turi visą plačią gamą progresinių lęšių skirtų gaminti progresiniams akiniams. Ir mes galime pasidžiaugti, kad optikos pasaulį galime pasiūlyti pasaulį pripažinto gamintojo iš Ispanijos Indo naujausius moderniausius progresinius lęšius LifeMate, kurie šiai dienai yra pripažinti ir specialistų, ir 2006 metais berods buvo apdovanoti pagrindiniu prizu progresinių lęšių kategorijoje tarptautinėje Silmo parodoje Paryžyje. Ir šiuos lęšius mes šiai dienai ir siūlome mūsų klientams.